Mindaugai, kaip išsisprendžia, kad nepasipustytų vanduo? Toks žemas nuolydis. Ne, kaip... tai čia bet kokį atveju aš jau šeimininkui skambinu, sprendžiu. Reikia nuklijuoti tą kraigo sandarinimo juostą. Nes... papustys. Jo, jeigu ir vanduo nepapuls, lietus, tai sniegą tikrai papustys. Jau atsikandau to, daugiau ne vieno stogo nebedarau. Reikia, nereikia. Ta prasme, reikia. Reikia. Kur yra sujungimas, klijuoju juostą. Ir... nes paskui, žinai... bėga, jo, sako. Paskui bėga. Reikš pretenzijas. Žmogui išaiškini iš karto, kad tai privalu, priklauso ir baigėsi problemas.